antrosios BCF LKL savaitės gražiausių epizodų penketuką atidaro Tomas Volkubas, atlikęs puikų perdavimą nuo žemės, kurį Rokas Jakubaitis paverčia taškais. Koks perdavimas! Ketvirtoje vietoje Lietkabelio centras Gabrielius Maldūnas ir jo įspūdingas dėjimas į Žalgirio krepšį, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Trečioje vietoje pergalingas Pasvalio pieno žvaigždžių legionieriaus Džeihenso Menegato šūvis iš toli į Šiaulių komandos krepšį. Menegatas pašokdino varžovą iš toli! Džeihensas Menegatas išplėšė pergalę pieno žvaigždėm! Antroje vietoje šią savaitę Utenos komandos atstovas Gintautas Matulis, kuris įspūdingų blokų pasveikina Markysą Raitą atvykusi į Uteną. Gražiausi antrosios BCF LKL savaitės epizodo autorius Mindaugas Girdžiūnas, kuris paguldo ant žemės pieno žvaigždžių naujoką Andrėją Milutinovičių ir smeigia tritaškį. Girdžiūnas paguldo Milutinovičių!